Šiandien žiniuose konservatoriams šalies keliai nerūpi. Finansų ministrė net negali atsakyti į paprastą klausimą, koks kitą met bus kelių finansavimas. O automobilius laužantiems nepatenkintiems gyventojams patarė rašyti laiškus kalėdų seneliui. Pasaulio pabaiga arba, kai iš to rašto išeinama iš krašto. Orlauskas apskūstas VRK dėl fotoparodos apie gamtą, kurią surengė kitame mieste negu kandidatuoja ir kurios atidarime net pats nedalyvavo. Ar tikrai Lietuvoje mažėja savižudybių ir kodėl dabar dažniau žudosi pagyvenę žmonės? Ir Kaune atidarytas naujas magnetinio rezonanso centras. Finansų ministerija gerina šių metų ekonomikos prognozes. Remiantis ir metų pradžios rezultatais ir atnaujintais duomenimis, projektuojama, kad ekonomika augs sparčiau negu buvo manoma birželio mėnesį, tai jeigu prieš tai projektavom, kad ekonomikos augimas šiemet bus 2,1% bendrojo vidaus produkto, tai dabartiniais skaičiavimais turėtų būti metinis augimas 2,3% bendrojo vidaus produkto, kitais metais turėtų įsibėgėti iki 2,9%. Ir projektuojama, kad šiais metais vidutinė metinė infliacija sudarys apie 1%, ateinančiais metais apie 2,5%. Finansų ministrė sako, kad versis diržų kitą met nereikės, tačiau valstybės biudžete vietos įsismarkauti fantazijai irgi nebus daug. Akivaizdu, kad augantis darbo užmokestis, atsistatantis vartojimas prognozuoja, sako, kad ekonominė sveikata yra pakankamai gera, finansai yra stabilioji būklė, tačiau ekonomikos augimas nebėra matyti toks sprokstamasis, kaip kad galima būdavo tikėtis prieš karinių laikotarpių, matom atsistatančią užsienio paklausą, matom besistabilizuojančias kainas, augantį darbo užmokestį, vartotojų pasitikėjimą, tai veržtis diržų biudžete tikrai nereikės, tačiau matyt pernelyg įsismarkauti fantazijai irgi vietos nėra pernelyg daug. Vis tik akivaizdu, kad šalies keliai nėra tarp Šimonytės vyriausybės prioritetų. Nes iš to, kaip ministrė išsisukinėjo vengdama atsakyti į paprastą žurnalisto klausimą, kiek pinigų kitą metą numatyta skirti kelių būklės gerinimui ir griūvančių tiltų remontams, susidarė įspūdis, kad jokio papildomo finansavimo keliams nebus. Bet kalbant apie kelius, dabar yra virš 800 milijonų berods. Šiemet buvo numatyta, tai vėl panašu kažkas bus, ar kažkiek galima tikėti saugimo, ar gal net mažėjimo? Valstybės biudžeto projektas yra rengimo procese. Bet kažkokie apibendrinimai gal jau žinomi. Procese. Trumpai tariant, kol šalį valdys konservatoriai, geresnių kelių Lietuvoje nebus. O laiškų su prašymais, ką nors daryti šiuo klausimu, konservatorių ministrė siūlo siūsti tiesiog kalėdų seneliams. Na, tokius laiškus apie milijardinius poreikius reikia rašyti kalėdų seniui, o ne finansų ministrui. Būtinybė didinti finansavimą keliams, nes jų būklė yra kaip niekad prasta, nekartą yra akcentavę šalies vadovas Gitanas Nausėda. Susisiekimo ministras Marius Kuodis liepa pareiškė, kad valstybiniams keliams sutvarkyti 2025 metais reikėtų maždaug 1,3 milijardo eurų. Į klausimą apie planuojamą kitų metų biudžeto deficitą konservatorių ministrė irgi neatsakėte pratarusi, kad planuojama laikytis europinės fiskalinės drausmės. Biudžeto projektą Seimui vyriausybė turi pateikti iki spalio 7 dienos. Spalio 13 vyks Seimo rinkimai, tačiau kitų metų biudžetą turėtų priimti dar šis Seimas. Pasak Skaistės, biudžeto projektą Seimui ketinama pristatyti spalio viduryje. Vyriausioji rinkimų komisija gavo fizinio asmens pranešimą dėl galimos paslėptos į Seimą kandidatuojančio humoristo Artūro Orlausko politinės reklamos Šiauliuose. VRK taikiklyje atsidūrė ne nedikai dalyjami saldainiai ir neledai, ir net negėlės, o Orlausko fotografijų paroda Šiaulių katedros bokšte. Skundėjų kilo įtarimas, kad Orlausko surinkta nuotraukų paroda yra jokie visai ne paroda, o paslėpta politinė reklama. Pirmasis apie tą įtartinai pavojingą incidentą pranešė LRT radijas. Pasak VRK pirmininkės Linos Petronienės, skundas perduotas tirti Šiaulių rinkimų apygardai. Dabar visų rimtumų aiškinamasi, ar tik tokiu rafinuotu ir gudriu būdu sugundžiusi lipti į bokštą, kad pasižiūrėtų į gamtos vaizdus, politikas nebando prisivilioti rinkėjų ir niekam nemotais, kad parodo Šiauliuose, o pats Orlauskas kandidatuoja Garliavoje.
Rinkimų prievaizdai praneša tikslinantis galimo nusikaltimo aplinkybės. VRK vadovė sako, kad komisijos sprendimas dėl politinės reklamos priklauso nuo įvairių informacijos pristatymo aplinkybių. Pavyzdžiui, ar ir anksčiau yra darytos tokios parodos, ar jos atsiradė tik su rinkimais, kaip paroda atidaroma, kokia informacija joje pateikiama. Pats Orlauskas tikina, kad tai ne pirma jo fotografijų paroda. Per pastaruosius 2 metus nuotraukose esą eksponuotos bent 5 vietose. Kadruose įamžinta gamta ir gyvūnai. Gal čia kažkas susipykė su sveiku protu, stebisi politikas. Orlauskas į Seimą buvo įrašytas 2 numeriu Tautos ir Teisingumo sąjungos centristų tautininkų sąraše, tačiau VRK rinkimuose neregistravus partijos lyderio Petro Gražulio pakilo į 1 vietą. Šiuo metu jis eina tarybos nario pareigas Kauno rajono savivaldybėje. Kad VRK veikla paskutiniuoju metu atrodo švelniai tariant nenuosekli, nesusidaro įspūdis, kad jį tiesiog šoka pagal valdžios dūdelę, kadangi už tuos pačius tikrus ar tariamus nusižengimus vieni baudžiami, o kiti kažkodėl išteisinami, pastebi ir visuomenė, ir patys politikai. Apie VRK neklauskit. VRK yra politinė institucija, kuri tariamai turėtų prižiūrėti rinkimus. Bet tai yra, žiūrėkit, Jurgita, pats sudarimas VRK, kuris yra sudaromas pagal partinę liniją, juk didžioji dalis VRK narių sudaromi kaip partijos esančios Seime siūlo nariai VRK. Vat visiškai neseniai, aš nieko prieš neturiu prieš vieną iš Seimo narių dabar esantį, reiškia, kuris dovanojo gėles ir apdovanojimus teikia žmonėm, jau pasiskelbęs, kad kandidatuos konkrečiu vienmandatė apygardoj. Spėkit mane už 8 ar 9 gėles moterims per kovo 8-ąją, VRK nuteisė ir pasakė, kad aš papirkinėjau rinkėjus. Spėkit, ar tą Seimo narį nuteisė ar ne, nes jisai yra Seimo narys. Seimo narių galima žinoti, kad Seimo narys gali ir gėlės dovanoti, ir apdovanojimus teikti, renginiuose dalyvauti nemokamai. Nes jis viskas yra žmogus, mums yra neleidžiama. O kiti yra netokie. Čia aš, jeigu kas iš galvotų, kad aš kažką netiesą sakau, tai yra Stončaitis, galite atsidaryti, pasigūglinti, pažiūrėti, kaip buvo Stončaičio atvejis, VRK įvertino, kad gėlių dovanojimas yra viskas tvarkoj. Įsivaizduok. Mažėjant bendram savižudybių skaičiui ir vis daugiau jaunų žmonių besikreipiant psichologinės pagalbos, problema išlieka vyresnių nei 60 metų žmonių nenoras gyventi. Minint pasaulinę savižudybių prevencijos Seime dieną, surinktoje konferencijoje visuomenį informavo specialistai. Esu žmogus, kuris mačiau Lietuvą, kada savižudybių skaičius buvo 43, man atrodo, net 4600 tūkstančių gyventojų. Tai tuo metu tai tikrai buvo, mes kartais jau sakydavom, klausdavom savęs, kodėl Lietuva, kurioje karo nėra, kurioje karo neturime, bet savižudybių skaičius yra toks, kuris atitinka, jeigu skaičiuotume, tai maždaug netgi arti ir net kai kuriais atvejais net peržengia ribą 100 000 gyventojų, kaip tarp karo, Vietnamo karo dalyvių. Tie skaičiai buvo žinomi. Ir iš tiesų tarp Vietnamo karo dalyvių, kurie grįžė į Jungtinės Amerikos valstijas, jie žudydavosi labai dažnai. Tai šiandien mes turim tikrai pasikeitusią situaciją į gerą pusę ir bendras savižudybių skaičius tikrai mažėja. Labai stipriai mažėja savižudybių skaičius jaunų žmonių tarpe ir tai mane labai džiugina. Iš tiesų džiugu, kad savižudybių romantizavimas, kas buvo būdingas dalykas, visgi pamažu yra išstumiamas, bet lūžis dar turi įvykti, lūžis turi įvykti visų pirma mūsų galvose, nes labai kviečiu žmonės, vėlgi, rinktis ir psichologo specialybę ir drąsiau, nes vėlgi matome, kaip prieš kažkiek metų turbūt visi norėjo, visi, sakėm, labai trūksta vadybininkų, tai šiandien, sakyčiau, labai trūksta gerų psichologų. Turime bėdą, ir tikrai didelę bėdą turime, manau, su vyresnių negu 60 metų amžiaus asmenų grupėje. Tai yra tie asmenys, kurie žudosi vis tik tai dažniausiai. Ir čia jau kyla klausimas, iš kur ir kiek čia tame yra, sakysim, to nusivylimo, o kiek yra tame to nesugebėjimo priimti pagalbos. Reikia būti atviram
Šiandien aš aiškiai matau jauniem žmonėm kreiptis į psichosveikatos specialistą, nesakau psichiatrą, psichologą, dar kažką, nėra praktiškai jokių problemų šiais laikais. Jie labai drąsiai tą daro. Mano kartos ir vyresnė asmenys vis tik tai pasiūlius tokią paslaugą, psichiatras, psichologas, gana ironiškai nusišypso, tas stigmos variantas labai gajus ir pasakoma, aš ne psichinis ligonis, aš čia nesuprantu, kodėl aš turiu būti. Ir toj vietoj to istorija baigėsi, jie nesikreipia, neieško. Sveikatos apsaugos ministerijos atstovo teigimu plečiamas prevencijos paslaugų paketas. Labai svarbu yra ir na, tos paslaugos, visas paketas paslaugų, tai čia per daug nesiplėsiu, bet tiek ir papildomas finansavimas atlikti pirminį psichosocialinį vertinimą, kai žmogui reikia įvertinti, ar tai yra savižudybės grėsmė, kokia jinai yra intensyvumo ir kokios pagalbos reikia, tiesinės pagalbos teikimas ir tam tikrų specializuotų terapijų. Tai nuo šių metų iš tikrųjų gana stipriai plečiasi ASIP terapijos prieinamumas, tai yra 4 konsultacijų ciklas, kuris yra sukurtas tarptautinių mokslininkų, Lietuvoje adaptuojamas ir jisai padeda sumažinti pakartotinį mėginimosi žudytis grėsmę. Ir tam yra skirtas ir nemažas finansavimas ir šiuo metu jau baigė mokymus virš 10 terapeutų visoje Lietuvoje. Siekiant efektyvesnės savižudybių prevencijos, ketinama panaudoti ir dirbtinio intelekto galimybes. Kūrėme dirbtinio intelekto įrankį žiniasklaidos atstovams, kurie galės validuoti turinį savižudybių klausimais, kad turinys atlieptų pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijas. Kaip nurodo Higienos institutas, 2011 metais fiksuota 1018 savižudybių, kiek daugiau kaip 33 atvejai 100 tūkstančių gyventojų. Tuo metu pernai fiksuota per pus mažiau 562 savižudybės. Tikimės, kad iki 30-ųjų metų, tai yra už 6 metų, mums pavyks pasiekti ES vidurkį savižudybių prevencijos savižudybių skaičiaus 100 tūkstančių gyventojų. Tai yra 13 asmenų 100 tūkstančių gyventojų. Šiai dienai tai yra 19,6 praėjusių metų statistika. Tai dar yra kur siekti, bet kaip ir gerbiamas Linas Laužnys minėjo, nuo 46 asmenų iki 19, tai yra tikrai labai didelis pokytis, kurį man pavyko pasiekti per paskutinius 20 su trupučiu metų. Žmonėms esantiems savižudybės krizėje ir ieškantiems pagalbos norėčiau priveikti, kad veikia nacionalinė svetainė tuesi.lt, kur galima rasti pagalbos galimybes. Ten taip pat informaciją gali rasti žmonės, kurie galvoja, kad kitiems reikia pagalbos ir specialistai, tai turėkite mintyje tuesi.lt. Kauno miesto poliklinikos kalniečių padalinyje pradėjo veikti naujas magnetinio rezonanso centras, kuris paspartins ir pagerins pacientų tyrimą ir diagnostiką. Per dieną magnetinių rezonansų bus ištiriama nuo 20 iki 30 pacientų. Eilės būdavo iki maždaug mėnesio, kai kuriem sudėtingesniem tyrimam ir ilgiau. Tai ką tai reiškia tas papildomas magnetinio rezonanso tomografas, tai kiekvieną mėnesį 600 kauniečių galės anksčiau, greičiau sužinoti arba geras žinias, arba blogas žinias. Tai yra jau antras magnetinio rezonanso tomografas, kurį mes turime Kauno miesto poliklinikoje. Dabar džiaugiuosi, kad jau antrą aparatą turi, tai pirmą atimį bandą nusipirkti. Ir kad gyventojai tikrai turi čia geresnės aptarnavimo ir patekimo į šias gydymo įstaigas sąlygas. Ir man atrodo, dar bus pakitimų, nes buvę pastatai pirmos tarybinės pereina beveik ir šiuo metu pereina savivaldybės žinion, tai ten darysim dar reformų. Kauno miesto poliklinikos kalniečių padalinys įsigijo amerikietišką General Electric Sigma Voyager 1,5 Teslas magnetinio rezonanso tomografą. Tai visiškai naujas renginys su daug naujų technologijų, kurios pagerins ženkliai kauniečių ir lietuvių pacientų kokybę, ištyrimą.
ir be abejo greitis yra ženkliai didesnis aparatų ištyrimo ir pacientų komfortas. Su daugeliu rinkoje esančių magnetinio rezonanso tomografų pusantros teslos be abejo, kad galime palyginti, jis bus apie 25% geresnę vaizdų kokybę turės, geresnė artefaktų korekcija, kadangi daug yra dirbtinio intelekto, kuris ženkliai pagerina vaizdus, taip na, pagerindamas ir pacientų ištyrimą. Per mėnesį mes ištyrdom 600 pacientų, dabar mes tą skaičių padidinsime iki 1200 per mėnesį. Magnetinio rezonanso tomografas neturi šalutinių poveikių, žmonės vis daugiau ir daugiau nori atlikti magnetinio rezonanso tomografus, populiarėja net viso kūno magnetinio rezonanso tomografija, kai žmonės profilaktiškai nori išsitirti tiesiog, ar jie turi kažkokių bėdų ar ne, kadangi šiam tyrimui nereikia siuntimo. Ir tu gali pasidaryti jiem už pinigus, tai yra mokamai, jeigu turi siuntimą, pasidaryti visiškai nemokamai. Naujų gydytojų radiologų bus priimta apie 6 ir apie 4 radiologijos technologus. Nėra labai didelės, labai ilgos eilės, bet jos palaipsniui jau ilgėja. Ir jau maždaug 1.5 savaitės turime eilę. Naujasis magnetinio rezonanso centras Kaune pagerins sveikatos paslaugų kokybę ir prieinamumą tiek kauniečiams, tiek visos Lietuvos gyventojams. Antroje savaitės pusėje trumpi lietus vietomis vis dar apsilankys, o pietryčių rytų krypties vėjas išliks juntamai stiprus, tačiau vasara niekur nesitrauks, sako sinoptikai. Rytoj vietomis trumpai palis, vėjas naktį pietinių krypčių, dieną besikeičiančios krypties 5-10 metrų per sekundę. Temperatūra naktį 11-16, dieną 20-25 šilumos. Rygoje nepastoviai debesuota, vakare palis, čia nuo 16 iki 23 šilumos. Taline debesuota, naktį bus apie 15, dieną iki 22 laipsnių. Debesuota ir Varšuvoje, oro temperatūra naktį apie 13, o dieną iki 23 laipsnių. Kyvelis, čia naktį apie 18, dieną iki 28 laipsnių šilumos.